Sveiki visi įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsiame švariausio Lietuvos krašto paiešką ir primename, kad praėjusią savaitę lankėmės Molėtuose ir žadėjome ten dar kartą sugrįžti. Pažadą tęsiame ir keliaujame atgal į šį ežerų kraštą. Prieš savaitę Molėtuose aplankėme Videniškių kaimo bendruomenę ir Molėtų gimnaziją, kuri dirba pagal gamtosauginę programą. O šiandien pasidomėkime, kaip sekasi tvarkytis šio krašto įmonėms. Išskirt kažką, tai galbūt galėčiau vat, kelininkus, Utenos regioninių kelių filialas mūsų Molėtų labai, labai puikiai tvarkosi tiek savo aplinką ir mūsų rajone jie savo atsakomybę turi pakelių atlikas surinkti ir autobusų stotelės sutvarkyti ten, kur būna prišiukšlinta. Tai tiesiog ta įmonė, kuri turbūt na, viena geriausiai tvarkosi tiek savo aplinką ir rūpinasi aplinka būtent rajono kelių prieigose. Svarbu, kad Molėtų krašto gyventojai ir įmonės ne tik susitvarko atliekas, bet ir vis atsakingiau jas rūšiuoja. Pastaraisiais metais atliekų tvarkytojai surenka ir atiduoda perdirbti apie 270 tonų atliekų. Anksčiau šie skaičiai per metus siekdavo tik iki 70 tonų. Džiaugiamės, kad įsikūrusios sodybos, kaimo turizmo sodybos ir tų sodybų savininkai prašo ir kuo toliau, tuo daugiau prašo suteikti jiems galimybę rūšiuoti savose sodybose. Tai palaipsniui tas ir daroma ir pakol mes dar neturime tų galimybių tokių pritaikytų būtent tos infrastruktūros suteik tokios, kokie reikėtų, tai mes sukamės iš padėties, tiesiog suteikdami eilinius konteinerius, juos pažymėdami atskirais užrašais, lipdukais, į kuriuos sodybų savininkai rūšiuoja tas atliekas. Labanoro regioniniame parke prie Stirnės upelio pastatytose nameliuose pailsėti per metus atvyksta šiek tiek daugiau nei 2000 poilsiautojų. O sodybos šeimininkas visus atvykstančius moko atsakingai elgtis su atliekomis. Nu, šiaip žmonės, žinokit, kuo toliau to supratingesniai, arba yra, kurie visiškai niekas nedomu, o žmonėm, jeigu pasakai, bet kadangi rūšiavimo konteinerių negali prie kiekvieno namuko pastatyti, nu, šiaip atvažiavę klausė, kur dės šiukšlės, todėl ir padedam tokias kardonės dėžės, kurioje ta specifinė šiukšlės, kur mes rūšiuojam, tai jie kartu sudeda tos dėžės, kurias aš paskui paimu ir pats nuo namuko atsinešęs įdedu į konteinerį. Ir surušiuoju, bet kartais, jeigu padeda maišiuką užrištą, mes vis tiek jį patikrinam ir dar vėl perrušiuojam, kadangi nu, nebūna taip idealiai surušiuota, nes nenori žmonės su tam šiukšlėm labai patys surinti, bet visumoj tai jaučiasi pažanga. Mažiau darbo su atliekomis sodybos šeimininkams būna, kai poilsiauja šeimos. O kai atvyksta didesnė draugų ar bendradarbių kompanija, pasitaiko visko. Tada mes turim jiems sutvarkyti patoliu. Nu, aišku, sudėda maišiukus, net kiti ir maišiukus savas ir, bet mes vis tiek juos dar turim perinkti. Šiaip ir sudėtinga, kada kompanijai švenčiant gimtadienį, tai žinot, kitasi, kad sikelė būna ne tik aš pašiurpęs, bet ir jie patys būna pašiurpę, kaip atrodo po vakar dienos. Dabar keliaukime į kitą Molėtų rajono pusę – Alantą, kur daugiau nei pusė amžiaus veikia technologijos ir verslo mokykla. Tai mokslo įstaiga, kurioje mokosi pusketvirto šimto mokinių. Mokykloje veikia sektorinis žemės ūkio praktinio mokymo centras, kurio tikslas – pademonstruoti ir suteikti galimybę praktiškai susipažinti su augalininkystės ir gyvulininkystės produkcijos gamybos naujovėmis, alternatyvios energetikos galimybėmis ir panaudojimu Lietuvos kaime. Tad neatsitiktinai Alantos technologijos ir verslo mokyklos teritorijoje veikia biodujų jėgainė, kuri šaltuoju metų laiku apšildo mokyklos dirbtuvių pastatą ir dar gamina elektros energiją. Mes Lietuvoje turime žmonėms parodyti, kad yra toksai ir elektros gamybos būdas, ir šilumos gamybos būdas, ir kad ūkininkaujantis, dar neūkininkaujantis žmogus suvoktų, kad iš šalies, iš atliekų galima išgauti energiją, tiek saulės, tiek vėjo, tiek geoterminė. Ir mes žemės ūkio profesijų moksleiviams esam į visas programas įtraukę modulį atsinaujantis energijos šaltiniai. Alantos mokykla, steigdama sektorinį žemės ūkio praktinio mokymo centrą, dalį ES lėšų skyrė biodujų jėgainės įrengimui.
Jėgainės pajėgumai per parą 100 kWh elektros energijos ir 150 kWh šilumos. Šilumą mes naudojame mūsų štai čia esančių mechaninių dirbtų apšildymui, kurių bendras plotas yra apie 4000 kvadratinių metrų. Na, o elektra yra tiekiama į tinklą ir iš tinklo mes atgal ją susigražiname. Žinome, gaminame šiandien nepilno apkrovimų dirbame ir dirbame todėl, kad dalinai neįspręstas klausimas su elektros energijos patiektos į ESO šiuo metu tinklus. Nes mums užskaito tik ta energija, kuri iš tos pačios pastoties grįžta mums. Todėl mes nesam ir suinteresuoti dideliu galingumu. Na, o dabar praktiškai pasidomėkime, kaip veikia ši biodujų jėgainė. Kas tampa jos kuru ir kaip visa tai pavirsta elektra ir šiluma. Viena tai šitas didelė bačkutė reaktorius, kur gaminasi dujos. Dujos gaminamos iš bioskaidžių atliekų. Viskas, kas pūva, viskas tinka čia. Tai mes pagrindinai naudojame galvijų mėšlą, atliekas iš valgyklų, iš kurios sudarėm sutartis, arba mum atvežam, arba patys atsivežam, mes jos perdirbimo įmonę turim, iš ten, kas netinka žmonėms, viskas eina čia. Taipogi iš Rokiškio pieno gamyklos, iš Utenos filialo atveža pieno atliekas, pieno pasukas ten ir išrugas, o tokius visokius. Ir viskas tas tinka dujų gamybai. Be degonies vykstantis anaerobinis skaidymo procesas reaktoriuje, kurio talpa 1200 kubų, vyksta 25-40 laipsnių temperatūroje. Čia esančios bakterijos maitinasi atliekomis ir gamina dujas. Maišyklės maišo tą visą biomasę, kadangi, kaip sakiau, daug bakterijų dalyvauja, bakterijų grupės, tai vienas, kad perdėtų kitiems savo perdėtą produktą, hidrolizė, fermentacija vyksta, po to tik tai metanogeną gamina metaną. Pagrindinis reikalingas dalykas, kaip sakant, yra metanas, nes metanas yra degus ir jisai naudojamas kūrui. Alantos technologijos ir verslo mokyklos jėgainėje metanas naudojamas elektros gamybai, o kaip šalutinis produktas lieka šiluma, kuri žiemos metu panaudojama visų mokyklos dirbtuvių apšildymui ir karšto vandens gamybai. Daugumai naudojam galvijų mėšlą, ir sakiau, viskas skysta. Jeigu tirštą naudojam, tai va čia vat yra tas konteineris, kur krauti reikia su traktoriumi konteinerį, praskėst ir tada siurbliais suvarom į tą reaktorių. Bet jeigu, kai mes naudojam dabar pagrindinai skystą, tai mes be šito konteinerio iš traktoriaus tiesiai iš cisternos, reiškia, supumpuoja per tą žarną į vidų, jokio laukio atliekų nėra. Atliekas atkeliaujančias į jėgainę iš valgyklų, kavinių, mėsos perdirbimo įmonės tenka dar pasterizuoti, kad žūtų galimai patekusios pavojingos bakterijos kaip salmonelės, žarnyno lazdelės ir kitos. Tai vat yra pasterizavimo kambarys, pasterizavimo vonė, yra tam skirtas automobilis ŠGP surinkti, jis surinkam ŠGP iš valgyklų, iš kur kas mums jas tiekia, arba kiti turi tokį galimybę patys atveža ir atvežame į tą pasterizavimo kambarį, ten, kaip matėte, jau sumalam su tokiu smulkintuvu dideliu, susmulkinti reikia iki 12 mm dydžio, aš įdėjau sitelį 8, kad būtų garantuotai, ir sumalam reiškia, po to reikia užkaitinti iki 70 laipsnių, ne mažiau 70 laipsnių ir išlaikyti ne mažiau valandas. Molėtų krašto žmonės džiaugiasi nuveiktais darbais, bet net negalvoja sustoti. Juk prieš porą metų kartu su Zarasais Molėtai pradėjo įgyvendinti projektą Žvejybos rojus. Aplinkos ministerija įsipareigojo intensyviai žuvinti 7 Molėtų ežerus ir rengti valčių nuleidimo vietas prieplaukas. Darbų gavo ir vietos savivaldybė – sukurti žvejams infrastruktūrą, įrengti aikšteles mašinoms, privažiavimo kelius, sudaryti sąlygas palikti atliekas. Tuo ir baigiame savo pasakojimą apie Molėtų kraštą, kurio gyventojai iš tiesų nori gyventi švariai ir gražiai. Kitose laidose keliausime į kitus Lietuvos miestus ir kaimelius, bei toliau ieškosime švariausios Lietuvos vietovės. Jūs galite padėti mums, stebėdami mus Facebook portale bei Lietuvos ryto portale ir balsuodami už jums labiausiai patikusią vietovę. Likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą sekmadienį. Iki!